Ta-tra-ta-ta. Paliekam vynogyną. Vynogių nėra, nebuvo ką pavalgyt. Ir ką, 91 kelionės diena. Ir už 2 valandų, pusantros tiksliau, pasieksime Piktoną ir keltą į Wellingtoną. Tai būna dėl audringo sąsiaurio Kuko, kad atšaukė keltus. Tai neveltų todėl vakar, kai pirkau bilietus, būna tos opcijos, kad gali nusipirkti truputį brangesnį bilietą ir tada, jeigu atšaukė keltą, tada tau gražina pinigus. Bet jeigu pirki tą pigesnį, tada neatgauni pinigų. Na, bet šiandien oras, kaip ir atrodo, nusimato, bus neblogas irgi. Dar tik truputis po 8, tai manau įsigėdrins ir bus ok. Nu ką, vėl šita vieta. Prieš 2 mėnesius aš šiandien važiavau, dar pasakau, kad būtų fainai pažiūrėti atgal į ateitį filmą. Kaip tik čianais per tos bėgius važiavo traukinys, tai nežinau, kas atsimena ar kas ne. Va čianais stovėjau ir tas bėgeliai. Tai geras. Geras pamatyti vietą, kur jo, prieš 2 mėnesiukus buvo minta. O dabar toliau atgal į Piktoną. Foursquare'as dar vienas. Geri prisiminimai. Net nepasakytum, kad 2 mėnesiai taip nusprogo. Kelių remontai, kelių remontai. Nu ką, vėl ir Piktonas. Mažas miestelis. Varom ieškoti keltuko. Viskas labai laiku. Beveik 10. Tai į čekiną drąsiai spėju. Liamba rimti medžių čia tokie. Motininiai. Jo, na čia va ir prasidėjo mano kelionė į pietinę salą. Geri prisiminimai. Nostalgija. Dvi bendrovės yra, kurios veža, plūdina. Keltas, tai mano šita. Interslander. Interslander. Passengers pick up. Hello. Hi. How are you? Good. Good. What's your last name, please? Difficult. Well, yeah, because we were trying to work out how to pronounce it. You're Orimas? Orimas, same. Okay. And so I'm the last one? Yeah. Really? Where does that name come from? Lithuania. Ah, no wonder I couldn't work out how to pronounce it. Not so often, right? How do you pronounce it? Last name? Yeah. Or first name? Last name. Valujavičius. Ah, okay. Valujavičius. Valujavičius. Yeah, it's right. Not easy. Awesome. Why? Yeah. Because we're like, Spanish? No. There we are. That's your boarding pass. That's for your bike. Thank you. So, just we'll probably get boarding very soon. There's a seating area around the corner there where you can take your bike, or you can just leave it like sitting where it is and sit in the warmth until we're ready to take you down. Cool, thank you. Okay. No worries. Atvedė moteriškė čionais mane prie kažkur atvedė, sakė, būk čia. Jo, gal sakyčiau, lyginant Europoje keltų visą logistiką Europoje, nu. Tai čia dar truputį atsilikė, man atrodo.
kad ir tą pačią Švediją plaukiant. Visi pėstute sueina kartu su mašinom, paskui išsiskiria ir viskas. Čia labai jau taip atskirai, koridoriais, angarais, visokiais. Nu, čia kažką rimto vežo. Sijas. Stumėmės. Galiausiai. Užtruko biškį palaukti. Reiks dviratį pririšti. Ai. Ok. Nu viskas. Visai neblogai čia laikos. Du taškai. Turėtų būti gerai. Cool. Kylam į viršų. Fūros pakrautos. Nu, bėgelį viskas. Nu, šituo klausimu gal visai ir čia. Jie pažengia. Tokio nematęs keltuko, kad subėgiai suvažiuotų kroviniai. Užinkaruoti. Čia. Nu va, turim. O geras, net nepavytau, kad pradėjom plaukti. Šiaip ir dvi žiauriai daug salių, daug kėdžių, daug vietų be rozečių, bet yra ir su rozetėm. Tai pasiėmiau pusryčių, nes kol kas pusrytukai buvo tik tais vienas bananas ir sultis. Tai skubėjau čia atvažiuoti, tai kaip ir viskas laiku. Fish and chips kainavo kiek činais 8 eurai kelte. Kavutė porą eurų. Valgysim. Turiu susikrovęs pilną elektronikos. Tai pasikrausim ir pasimėgausim 4 valandų keltų. O, pirmą valandą dar turbūt bus ryšio, paskui nusproks internetas. Kadangi turi pro taip visą salas prazigzaguoti, ilgai užtrunka. Paskui dar prulis per patį sąsiaurį. Ir tada jau į Wellingtoną. Ką, bye bye, pietų sala. O truputį jau išplaukinėjom iš salų į atvirą sąsiaurį. Tik pasižiūrėjau žemėlapį, kad gal čia mes truputį paklydom, nes plaukė ne pagal maršrutą. Gal čia šitas yra atplaukimo maršrutas, o šitas išplaukimo, nes visai per kitą vietą išplaukė. O gal ne ten plaukiu, kur užsisakiau. Į Australiją gal čia varo. Bet jo, matyt, čia arba skirtingų aviakompanijų maršrutai, sunku pasakyti. Bet turbūt, kad tikėtina, čia yra atplaukimas, čia išplaukimas. Gal tiesiog taip patogiau srovės ar dar kažkas yra, kad per čia geriau išplaukti. Nu ką, per sąsiaurį labai ramiai praplaukėm. Beveik bangų nebuvo. Ramiau negu kai į priekį plaukėm. Nu ir štai, vėl Wellingtonas. Pavažiuosim pro tą kalnelį. Apvažiuosim. Ir vėl rasiu savo mėgojimo vietą. Turbūt nekeisiu.
ten visai neblogai buvo. Greitai nusprogo tos 4 valandėlės. Žiedų valdovo antrą dalį pažiūrėjau. Pats tas. Užkandžiavau, palsėjau, biškį. Va, saulė. Bet ir to, man atrodo, slis. Jo. Tai, nu, nereik tikėtis šiandien savaitėm to saulės. Ir tai čia neblogai paskutinės kelias dienas, tai paglobojo mane orelis. Ką einam ruošti dviratuką, tuoj turbūt čia jau pipsins. Thank you. Bye. Nu ką. Vėl senas geras Wellingtonas. Out here on the street, I'm losing my way. You've gotten to me, and that's my mistake. Some might say I can't get too far without seeing your face. Oh. You gave me your heart and took it away. I'm going underground, going underground. Atrodo tik vakar buvau, bet ne. Buvau 60 dienų atgal. Ne vakar. Toras toks pat beveik saulėta. Nedidelis vėjas. Kaip užsakyta. Jau net Google Maps nereik man šitą miestę. Aišku, palie pakrantę važiuoja, nereik kur pasiklysti. Galvoju, kad čia šiandien veikti, bet kažkaip galvoju, kad dabar kiek? Link 3:30 juda. Jo. Tai gal į baseiną pasipirtin gerai ir viskas. Ir paskui vakariau lėkt palapinę statytis. O rytoj, ką žinau, galiu iš ryto su paspirtuku nulėkti į masažą, kad atkočiotų, sudėtų taures ant kojų, ant nugaros. Tada vėl į baseiną išsipirtinti ir gal į kokį vieną kitą muziejų dar. Čia vieną muziejų praleidau, tada nespėjom nueiti su Paulium. Ir jo, pasidarbuoti prie kompiuterio truputį. Fainą miestą turėti tokį uostą. Savo kokį kateriuką arba lituaniką. Ne, tada net nereikia kažkur gyventi. O gyveni katerį ar to pačio lituanikai. Kai Baltijos jūrą ištreniravausi pavilostę Latvijai, tai aš ir gyvenau lituanikai grinai. Nesvarbu, ar tą dieną treniruoti ar netreniruoti, jeigu tarkim blogas oras, tai savo lituanikai būni. Elektrą turi, viską turi. Tualetas yra bendras marinos. O čia tai jachtas, tai net nešneku iš jūsų. Patogu. Pasimaudžiau, pirtelį pabuvau, visur pasipirtinau, atsigavau, biškį, kojas pakaitinau, jo būtų gerai ant kojų uždėti taurės, tai bandysiu gal rytoj susirasti. Čia kadangi gaunė apyrankę, tai jinai galioja visai dienai. Prasme, gali išeit, ateit, iki pat užsidarimo, nes sekančią dieną keičia apyrankių spalvą, tai jau sekančią dieną nepraeisi. Bet kai gauni, gali eit kiek nori. Gali išvaryt, pavalgyti miestą, dar kažką, su draugais pabūt ir vakare vėl grįžti.
ko turi apyrankę. Nu, 6 eurai. Gera kaina. Ką, gyvas miestas šiandien, penktadienis, jo, ir ką, bandom ieškoti nakvynės vietos, gal ten pat, kur ir miegojau prieš tai, bandysim gaut viečikę prie medžio, po medžių. O, čia jau matytos vietos. Wellingtono. Jep. Va, čia ir mėgau. Pala, po šito atrodo. Medžiu. Jo, po šitų medžių. Dar prieš to šakos buvau prirakinęs dviratį. Tai aš manau, lokacijos nekeičiu. Ir bandau čia vėl statyti palapinę. Čia nais oficialiai negalima, šitą visą aikštelę galima stovyklauti tik tais kemperiams. Čia nais va. Va, matosi, kemperiukai stovi ir tenais tik jiems, jokių palapinių. Palapinių neleidžia dėl to, kad nešiukšlinti ir dėl tualeto. Bet kadangi yra ir tualetas, ten va, kur labai stipriai šviečia, ten yra viešas tualetas, tai to nestovyklavimo palapinėje aš truputį nesuprantu. Nu, bet tarkime. Jo, statausi čia. Nors iš kitos pusės dar važiuoju. Čia yra netoli skalbykla rūbų, tai išsiskalbsiu rūbus. You've gotten to me, and that's my mistake. Some might say I can't get too far without seeing your face. Oh. You gave me your heart. Vėl savas rajonas. Visiškai. Pavalgiau, pasimaudžiau. Žodžiu, kaip reikiant, atšvenčiau savo pietinės salos atminimą dviračiu. Rytoj jo. Pabandysiu tada kokį masažą naiti. Ir rytoj rašysiu jūsų vardus ant trispalvės. Jo reikia užpildyti, nes jau ilgas laikas to nedariau. Tai vardų tikrai mačiau prisikupę. Tai labai dėkui jums. Supildysiu vardus ant trispalvės. Paieškosiu nusipirkti kačių. Kopti ugnikalnį. Jo, sužiūrėsiu kaip oras, kaip ką, bet ir to turėtų būti visai dar nieko. Kaip ir dar nebus lietaus. Laipsnių visai ok. 13, beveik 14 laipsnių. Žodžiu. Žiema, klasikinė, visai šilta. Ir manau dabar Wellingtone porą dienelių palisėsiu, nes šiandien yra 91 diena ir nuo 76 dienos neturėjau laisvadienių. Šiandien 16 diena be laisvadienių, tai jo, jau biškį užsidirbau palisėti. Tai vat, atstatyti kalorijas, atstatyti energiją ir judėti toliau į šiaurę jau vakarinę pakrantę. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit ir susitiksime rytoj Wellingtone. Tikiuosi nelietingam. Iki. Some might say I can't get through.